Praėjusiame epizode matėme. Panašu, kad kažkas surado karalienę Zenobiją. Tu netrupučiu nepasikeitėjai. Laikas atėjo, Brian. Praraskit viltį visi, kurie čia įžengė. Panašu, kad daugiau blogiausių monstrų tik iš manęs sumedžioti. Tegul dangus sudegina žemę su teisingumu. Tavo tokie sprendimai sukurs naują Veltro, galbūt ne dešimtas tokių. Taip. Va čia šuo ir pakastas. Vyrai kaip mes egzistuojame tik tokių grupių dėka. Aštuntas epizodas. Viskas pastatyta ant kortos. Skubus veikimas neišvengiamas. Labai jau daug pastatyta ant kortos. Tu aklas humanistas, be motyvų. Tai prarastas motyvas, O'Brienai. Nemalk šūdo, Morganai. Tu vėl žaidi su ugnimi. Bet šį kartą tu nudegsi. Neužbaigti reikalai gali tik pabloginti situaciją. Pagalvok du kartus, direktoriau. O tai pasigailėsi. O, vaikinė, tu niekada nenuvili, Morganai. Bet kada mes turėsime tiesą, tavo klaidos niekada nebus pakartotos. Taip, laikas nežintis. Taigi, žiūrovai, plaukiame iš skęstančio laivo. Vienu žodžiu, neždinamės iš Titaniko. Skęstantis Titanikas. Iš karto galiu pasakyti, nebus taip lengva, kaip kad atrodo iš pirmo žvilgsnio. Jill, ar tu sveika? Manau, kad taip. Judame. Plaukti vienas labirintas. Mes turime judėti greitai. Einame čia, pasižiūrėsime pasitobulinimo, kas šitoje kabinoje. Vanduo kyla, neturime kito pasirinkimo, turime išsinešdintis. Reikia rasti kitą išėjimą. Reikia rasti kitą išėjimą. Lengva pasakyti, bet sunku padaryti. Taigi, nepamačiau durų, o šalia duris buvo, pro kurias galėčiau įeiti. Bet kai žaidžiau, buvau susikaupęs net ties tuo dalyko. Tik kaip redagavau vaizdo medžiagą, tik tada pastebėjau duris, kad aš buvau prie pat durų. Bet štai matote, klaidžioju.
bet iš to ir susideda žaidėjo dalis. Ne viską pastebė. Tai ką reikia pastebėti. Aišku, kitiems gali tai nepatikti arba groti per nervus kažkam tais. Bet aš žaidžiu tam, kad žaidimas atneštų šokius tokius įspūdžius. Arba tiesiog norėdamas su jumis pasidalinti geru žaidimu. Nes Resident Evil serija yra gera serija. Bet ne apie tai dabar mes šnekame tiesiog, kad mums reikėtų iš čia įsinešdinti. Taigi dabar aš patikrinsiu visas duris, visus išėjimus, labai staigiai viską apžiūrėsiu. Aišku, laikas gaištasi, bet kol kas yra kaip yra. Bandau plaukti atgal, pasižiūrėti, gal kažką praleidau. Ne, čia niekur durų nėra. Nežitinamės iš čia. Laukiam atgal. Gerai, kad Jill gali kvepuoti taip ilgai po vandeniu. Ir dar tokiom ekstremaliom sąlygom. Taigi. Galbūt man protas jau nušvis. Ne. Kol kas einu į kitą pusę. Ir žiūrėsim, ką ten sumastysiu. Plaukiam, plaukiam. Štai kopečios. O. Štai dabar man nušvito. Galva lemputė užsidegė. Ir aš dabar jau tiksliai žinau, kur man eiti. Keista žaidimas. Neatsiminiau, kad aš šitoje vietoje buvau. Tai čia tos pačios durys, prie kurių buvo parašyta, kad aš nepamačiau šitų durų. Bet pagaliau judame toliau. Laivo labirintais. O dar didesnis, bet čia žinau, kad ją pačią, tik ją pačią. Atsirakinam duris ir judam toliau. Čia dabar. Tai Krisas ir Milijonas, Parker, Jill, klausykit atidžiai. Laivui galas. Bet mes negalime leisti virusui užkrėsti vandenynų. Jessica ir aš keliaujame į karalienę Zenobiją. Laikykitės. Susisieksime su jumis greitai. Nemirkite, Krisas išsijungia. Na kągi, o aš tuo tarpu tikrinau viską ir bandau dabar vėl išgyventi. Turime šiokių tokių svečių, su kuriais nėra galimybės susikauti, šaudyti. Tai teks jų išvinginėti. O jeigu nepavyks, teks juos sudoroti kitokiais būdais. Reikia sumastyti, kaip tenai patekti. Šitą teritoriją. O. Gerai. Jau du paskersti. Gerai, kad Jill naudoja savo peilį tam reikalui. Kažkur tai čia reikėtų įeiti, bet dabar tiksliai nepamenu kur ir kaip reikėtų. Vėl kažką praleidau, turbūt. Bet vat štai, šitaip klaidžiodamas aš susirinksiu daug įdomių dalykų.
Ir dar čia nebuvau, kiek atsimenu. Bent jau į patvinusį kambarį tikrai nebuvau įėjęs. Neriam. Šoviniai. Tai pasiimam šovinius. Dar vieni šoviniai. O dabar galima išeiti. Čia kažkokia skylė, bet... neina čia plaukti, galvau, čia eina, ne? Čia ne tai, ką aš galvoju. Taigi, kur dabar? Įkvepiam šviežio oro. Ir dabar tikrai nueisi ten, kur reikės. Sukamės. Ir štai, pagaliau. Pagaliau, nauja vieta. Pagaliau sausumą galime palakstyti sausumoje. Ir vėl į balą krentam. Kur dabar einam? Galvoju, tikiuosi čia. Įkvepiam oro. Neriam, judam toliau. Gerai, nematyta. O, dar viena dalis. Pasiemam. Džil šaunuolė. Tikra plaukimo meistrė. Čia dar negalime išlipti. Palauk, tai kur dabar man eiti? Dėl kažką praleidau turbūt. Čia neina įeiti pro čia. Na, judam toliau. Gal sugrįžtam, kažkur tai turi būti įėjimas. Tikrai žinau. O, štai čia. Jau, greitai, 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 greitai. Atsikvepiam dar ir neriam. Girdžiu, kad kažkas. Nu! Imk. Turėk. Peilį. Į krūtinę. Ir iškylam į didelę erdvę. Taip, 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 judame. O, štai, sausama, kaip malonu. Tai Krisas, ar jūs abu sveiki? Krisai, taip, mums viskas gerai, bet laivas kesta greitai. Mes dabar artinamės prie karalienės Zenobijos. Susitiksime laivo salėje. Supratau, mes lauksime. Gerai, greit pasimatysime, Krisas baigė. Na kągi. Jau beveik, beveik. Išlipom iš laivo ir vėl įkritom į balą. Ką dabar? Vėl nerti?
Taigi, aš manau, kad jau viskas. Štai kambariukas paprastas. Šaunu. Girdi tai? Ten. Veltro, tu vos nepraleidė vakarėlio. Na kągi šita dalis, taip ir baigėsi. Kas buvo toliau, sužinosime kitoje dalyje. Iki.